Treneri, kažkaip vienodai prasideda spaudos konferencijos, kai jūs ateinat. Vis sveikinimai ir sveikinimai. Na, sveikinu su dar viena pergalė, tačiau jau kalbant rimčiau, rungtynės buvo rimtos, iš tikrųjų įdomios, permainingos, sakyčiau, su daug tokių įvykių, kurie galėjo nukreipti ir į vieną, ir į kitą pusę. Kas vis tik tai lėmė jūsų komandos sėkmę? Kaip jūs galvojate? Pirmiausia, ačiū už sveikinimus. Visų antra, tai jeigu imant rungtynių planą, visas rungtynės, tai pati pradžia buvo gera. Turėjom vieną momentą, paskui įsimušėm įvartį ir viskas buvo kaip ir nieko. Truputį paskui Suduva primetė savo žaidimą ir truputį nepataikėm su presingu, žemam bloke blogai judėjom ir toks gavosi lygus tas pirmas kelinys, antram truputį norėjom daugiau agresijos, energijos, daugiau būti prie jų vartų, daugiau spausti, tai manau tokiais tarpais gavosi visai nieko. Tai ta kantrybė, tikėjimas, žinojimas, ką darom, nulėmė galutinį rezultatą. Kai Vilius Armanavičius pasiuntė kamuolį į vartų tinklą, prisiminiau, kad kuomet jis pasirodė aikštėje vietoj Armando Kuičio, viduje, prisipažinsiu, nustebau. Su kuo buvo susijęs keitimas, galbūt, ar vien su tuo, kad daugiau energijos, kaip ir minėjo dabar? Jo, norėjom gauti daugiau energijos, bet vėlgi turime atsižvelgti į tvarkaraštį, kuris yra, kas tris dienas žaisime 4 rungtynės, tai irgi turime rotuoti, turime būti šviežus, bet vienas gal toks irgi, kur nulėmė, kad Armandas jau turėjo geltoną kortelę ir nu, bet koks veiksmas dar gali kainuoti labai daug. Tai apsistojom ties to, kad keičiam ir kaip šiandien matėm, pasiteisino tas keitimas. Ne, pirmą kartą pasiteisina keitimai. Grįžkime prie dar vieno įdomos tokio momento. Turėjot galimybę anksčiau įsiveržti į priekį, bet nepavyko realizuoti nu, realios galimybės baudiniai. Gratas ne pirmą kartą nerealizuoja baudinių. Kokį, galbūt, nežinau, patarimą ar ką, vis tiek buvo kažkoks sprendimas, nes paprastai būna susitarimai. Kas muš baudinį, kokiam aplinkybėm ir panašiai. Tai kaip žiūrite dabar jau į tą situaciją? Šiai dienai, šią akimirką, tai žiūrim tai, kad Gratas neįmušė, tai manau, pirmiausiai šiandien norime pasidžiaugti tą pergalę, o rytoj iš pat ryto žiūrėsim, dėl ko taip nepasisekė ir kas tai lėmė. Tai arba pakeisim, arba toliau muš Gratas. Na ir vis tiek, nors futbolas, kaip ir sakoma, komandinis žaidimas, tačiau negaliu nesidžiaugti Artūro Dožnikovo žaidimu. Jūsų irgi panaši nuomonė. Taip, Artūras yra labai dar jaunas ir turi didelę perspektyvą, tai aš palinkėčiau jam, kad jisai toliau tęstų tai, ką daro dabar, dar daugiau atsiduotų pačiam futbolui ir kad pasiektų tai, ką jisai pats nori. Tai didžiausi linkėjimai jam, kad būtų didžiulis, didžiulis profesionalas ir manau, visi keliai jam yra atviri. Na ir dar toks asmenis gal klausimas, girdėjote, ką skandavo tribūnos po rungtynių? Stengiasi visada išgirsti ir šiandien girdėjau ir man visada malonu, kai palaiko komandą, malonu dėl paties savęs, bet aš manau, kad tai yra viso Kauno pergalė ir labai džiaugiuosi tie, kurie žmonės susirinko. Ačiū jiems ir ateikite dar daugiau į stadionus.